nubraižiau, kur atsistot, kaip. Pikap, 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 kitas, kitas, gerai. Switch, switch, pirmą ataką paėmiau, paaiškinau, kaip daryt. Make the damn foul, make the damn foul. Aš jų nesuprantu, aš paėmiau, nubraižiau, kaip padaryt. Gaunai, kaip aš nesuprantu. Kaip jūs neįmeta tokį kamuolį? Ei, dinai, echa, echa, dinai. Žais, į vidurį. O, baudam. Mes, metimą. Mes trajetam. Paskutinios 6 sekundės, mes keičiamės viskas, suski užtvarą, mes su 5, su 4, viskas, bet tu negali rejectintas būt, come on. Kokia bauda? Ai. Nu bet kaip ten? Nu taip, o ką pakeisti? Išvarysi iš rungtynių.